Turime zapasinį 1.8 VVTi varikliuką. Labai galimas daiktas, kad mes iš jo kažką darysim rimtesnio, kad laikytų daugiau būsto. Vietos update'as, buferis vis dar kabo. Nieks nepasikeitė išskyrus variklio kompas. Keičiam kitu, darom downgrade'ą iš šito 8 cilindrų sekvencijos pilnos, kurios čia aišku nėra tiek cilindrų. Keičiam į 4 cilindrų spiduino 0.43. Už tai, kad man užtenka šito pilnai sekvencija, iš esmės atliks tą pačią funkciją. O pagrindė dėl ko, tai už tai, kad man viduje reikia 8 cilindrų palaikančio kompo. Perleisim žodžiu šitą jam. Ką tik baigim čia vedžiotis laidukus. Čia tas spiduino kompas į Audi kompo dėžę įkištas yra. Bet jo, dabar įsimesim mapą. Principė, kadangi spiduino softą abiejose yra, tai permesim tiesiog tą softą iš šito į šitą, nu, tą base mapą. Biškį perkonfigūruosim dalykus, nes kadangi vis tiek skiriasi čia tie dalykai. Ir turėtų tiesiog užsikurt. Viskas pajungta, mapas įkelta, sukonfigūruota. Kažkas į tą pusę bando vykti, bet ne visai. Turime naujutėlę mietą gražę, šviežiai perdažytą. Čia tiesiog perdažymas tai vyko, kad būtų bendras vaizdas iš, nežinau, 5 metrų atstumo. Dengi drift karas ir čia prasmės kažką labai stebuklą padaryti tikrai nėra. Kažką bandysim pasiruošti į Matsuriui, nes supranti artėja, o dar jinai net nemapinta ir rankinio irgi nėra. Rankinį, nežinau, ar spėsim įsidėti hidraulinį, bet bus matyt, gal spėsim. O šiaip galą pakelt reikia, nes nu, tiesiog proporcija nelabai gaunasi, priekį negaliu leisti, nes ir tai būna viduje ar kaliečia. Viduje reikia prapjauti dar biškį likusius gabaliukus, kad neliestų tų padangų ten. Tai pasikios galas, tada jis ir nestraksės dar. Buferį kampą, aišku, prisitvirtinsim ir kitokius dalykus. Nulupom čia plėvelę dar nuo šitos lempos. Aišku, po perdažymo neliko jokių aprašinėjimų tų fainų, kur prirašyt viską. Čia va, tik tai išrinktieji vienas kitas. Bet, ai, dar ten turėtų būti ir pimpaliukas likęs. Šiaip čia, principė, body kito klausimų irgi toli gražu negalutinis reikalas čia yra. Matysim čia kaip ateity. Dabar svarbiau yra išmokti važiuoti. Ir tai čia jau persidažyti yra didelis darbas įvykdytas. Tai jo, aš tikrųjų labai ačiū RR Car Painting už dažymo darbą ir Firanto dažai, kur organizavo dažus. Čia tokia įdomesnė spalvelė, kad tiesiog nebūtų nuobodu. Mėlynas drebesėjimas. Na kągi, susitvarkim kelis dalykėlius. Mietai, tai įsimetim NOC sensoriaus indikatorių. Šita spiduino versija neturi NOC'o inputo, tai žodžiu, tiesiog aš matysiu čia. Dar prisitvirtinom buferį šitą, viskas dabar jau laikosi. Čia dar kampuką, kad nebūtų atsivėpęs, kaip buvo čia prieš tai. Tada reiks pasidaryti suvedimą iš akies, nes nespėsim čia nieko ir turbūt laiko per mažai, o ten pas tą dėdę eilės yra didelis ir aš nežinau realiai kokius skaičius. Ta prasme, jeigu žinočiau, koks suvedimas turi būt, tai tiesiog nuvaryt galima belekur ir ten jie turėtų padaryti. Bet nežinau, tai už tai darysim vėl iš akies.
padarėm ten, kad galiniai ratai būtų, nu, kemberis, kad nebūtų kemberių iš esmės, kad pilnu padu jie sėdėtų ir drožtųsi padangą lygiai, nes kai kraštai drožėsi užknisa ir greičiau sudrožė ir sukibimo mažiau. Po kapotu reikia mums pasikeis dirželį, nes šitar tas pats toksai pusiau nuplyšęs yra, kuris vis dar yra, bet vis tiek pasikeis, kadangi yra. Tada dar reikia alsuoklį pasidaryti. Čia yra mano padarytas toks tik ant greičio. Smėtame, kad jinai stiprokai dūmina, kai apkrovos gauna, tai iš pradžių galvojau, kad čia turbina, bet dabar galvoju, kad ne, nes, to prasme, restauruota turbina, tikrinta viskas ten. Gal yra dar kažkokia tikimybė, bet vis tiek manau, kad čia visgi variklis bus. Arba tiesiog jisai nespėja išalsuot, nu, tų žodžių, garų. Tai tiesiog padarysim normalų alsuoklį, didelius portus, reikia nusimti dangtelį. Po viso šito dar labai svarbus dalykas ir bene svarbiausias, tai susimapint. Taigi darome alsuoklius normalius. Dėsim normalius cirkus. Vienas, du ir viskas. Ir tuo pačiu Arnas dar modina galinės lempas. Da, išmetam šitus raudonus dalykus, nes pas mane nelabai ten kas raudonų likę. Bus mint. Na ir alsuoklis pilnai baigtas. Bus tikrai geriau negu buvo, arba bent jau neblogiau. Ką tik grįžome iš mapinimo, tai ant kelių pamapinom su daktaru. Viskas šiaip neblogai. Nu, viskas gavosi 0,6 ar 0,7 baro. Pučia kažkas tokio. Daugiau nelabai galim pūsti už tai, kad greičiausiai palikau tarpus per didelių žvakių šitom rytim. Žodžiu, reik sumažinti, ten galima bus daugiau, bet kol kas tikrai užteks. Ant turbėgių nuvelė ratus tiesiai važiuojant, tai galima gyventi. Toliau, aišku, ant stendo reiktų ten vanusą dar sukalibruoti, nes irgi ten tarp 2 ir 4 štukų maždaug ten galima išgauti galius daugiau, bet žodžiu, kiek iš jo tiek padarėm, bet šiaip, nu, to prasme padarėm geriau negu bet kada čia buvo. Nors ir turime tą donorinį variklį, kur švaistiklius irgi turim kaltinius, kuriuos galim sumest, tai visai padorus jau variklis gausis, kur bariuką visiškai užsimerkus galima pūsti, jaučiu ten pusantro kokią. Ir viskas. We are almost ready for the trip to the Matsuri track in Lithuania. Jeigu galima taip sakyti, aišku negalima. Bet vat mes jau beveik susiruošę, aš važiuosim. Bandysim pradžiai nuvažiuot, tada bandysim važiuot trasui. Taigi, darysim biškį modą su išmetimu, nes toks yra baubimas per galvą. Taip sakant, važiuojant tiesiog tiesiu keliu ramiai, pastoji baubė per galvą. Aišku, šitas kabutėse bakelis rezonatorius nelabai ką numuša, bet kai turbininis, tai nebaisiai yra ką numuštų, bet žodžiu. Dar čia plus išdidėja vamzdis į šimtinį, tai irgi išskardina kažkiek, manau. Kas čia barška? Panašu, kad tam bakeliu jau nelabai kas likę vidui. Na žodžiu, bet esmė, kad mes dabar ką darysim, bent jau iki šiol mano toks buvo planas, tiesiog čia va kažkur įmesim rezonatorių papildomą ir viskas, nu, turėtų išsispręst, manau. Tiesiog čia, aišku, užtektų bakelį normalesnį kažkokį įdėti arba tą patį rezonatorių. Gaila, kad jis ten išsibarškėjo jau. Štai mūsų rezonatorius. Čia, kiek atsimenu, 60 yra, tai viskas, žodžiu, labai gerai. Nusipjaut galus, nusilygint tik tais. Ir įsekt. Turime rezonatorių vietoje. Pažiūrėkim, kaip čia skamba dabar. Pamanysim padaryti dar tokį lempų modą, kadangi čia jos be stiklų, tai tiesiog nudažysim baltai viską, reflektorius. Nežinau, manau, kad nebus labai blogai, nu bent jau kaip darant iš to, ką turim.
Praėjom su šitą kempinėlę, kur su šiaušimui skirta. Taigi, keisim vožtų gumelės mietai ir labai tikiuosi, kad mažiau bent jau dūmins. Šiaip tas dūminimas, tai dar dūminimas, aš vis tiek kitą variklį susirinkti noriu ir beveik turiu iš ko, tik trūksta vieno stumoklio, beje, gal turit kas 1.8 VVTi nuo stumoklį vieną, arba visus, o su šitu varikliu kas labiausiai užkinsia, kad kai dūmina, tai tepalas dega varų išmetimą, per turbą vos praleidžia ten ir rūksta čia po kapotų tie dūmai ir juos traukia per pečiuką į saloną, tai vat šitas dalykas labiausiai užkinsia. Pakeisim, blogiau tikrai nebus, tikrai jos bus senos sutrūnyje, gal išspręs mūsų problemas visas. Ok, lentelis nuimtas, pasistatėm 2DC, čia viską pasižymėjom, čia tiesiog, kad nereiktų ieškoti daug dalykų visur. Įpusėjom keisti gumeles ir išmetimo tai tikrai gan kietos, kažkiek tai tikrai pagerės, o gal netgi ir pilnai pagerės, nes, nu žodžiu, čia aišku, diametras matosi, kad yra pakitęs, bet jos ir žiauriai kietos yra išmetimų. Pakuojamės, važiuosim į Bosoron mūsų eventuką. Žiūrėsim, kaip čia man seksis. Nu, tiesiog trefkyti. Visai linksma turėtų būti. Pabandysiu pafilmuoti kažką tai vieną kartą gyvenime. Na va, atvažiavom į Marijampolės šitą sprantį trasą. Norėsim ruoštis, puoštis, dėtis visokius dalykus. Ir važiuosim. Motyvacinis pokalbis. Pavaryk, duok vaizdų, nekalk į blokus ir duok vaizdų, Lukai. Davai, pavaryk. Pamiršau trasą jau. Pavaryk, davai. Prisivažiuok ratuką, prisimink trasą ir tada kitą ratuką šauk. Viskas, padangos suvalgytos, yra čia aišku tų padangų dar kitų, bet baigėsi laikas ir šiaip atsivažinėjom, šiaip smagai atsivažinėjom, paskutinis važiavimas buvo šiek tiek su damagės, bet ką žinau, šiaip tai laimingiausiai praėjau kaip tik įmanoma, nu, toj situacijoje atsidūrus kaip aš tiesiog į bloką įpisau. Jo, iš paskos važiavau ir ką supratau, ne taip senai, kad iš paskos važiuojant, man gaunasi plačiau važiuoti ir tiesiog
paprastai sakant, nemoku dar važiuoti ir gausi, kad biškį per plačiai, tas paskutinis blokas toks atsikišęs, neapskaičiau ir vat, gausi, kad stengiausi jau išvengti, reiškia, tik tai tiesinausi grinai ir vat, tai gausi tą kampą ir užkabinau, kažkaip stebuklingai nesusipiso nei ratas, nei šakės, niekas tiesiai ratai stovi, tai nebus kažko labai blogo tikrai. Ir tai panašu, kad prasisuksim su durim, sparnu ir viskas. Sankščiai turim dar gerai, kad neusidėjau. Būčiau su jo jas naujus ir buferis. Tai buferio, aišku, nelietė nieks niekur. Bet jo, gerai. Sakyčiau, labai puikiai viskas praėjo. Nes kaip ant to, kad katina, kaip pakaista labiau dėl kažkokių priežasčių. Bet, nu, čia žiūrėsim dėl visų laiko. Thank you.